Labadiena. Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės Bitės viešoji biblioteka dalyvauja projekte jau 11 metus literatūros ir kino dienos, kuri remia Lietuvos kultūros taryba ir Panevėžio miesto savivaldybė. Ir mūsų projekto reikalavimas toksai, kad kviečiamės mes į tą projektą literatūros ir kino garsius žinomus žmonės. Ir kažkaip tai visą laiką ieškom, kad būtų nacionalinės premijos laureatai arba vyriausybės premijos laureatai. Nu, nepasakau, kad kultūros ir meno. Šiandien mūsų viešnia Giedrė Jankevičiūtė, dailės istorikė, parodų kuratorė, Lietuvos kultūros tyrimo instituto vyriausiai mokslo darbuotoja, Vilniaus dailės akademijos profesorė, akademikė, kuri stažavosi Maskvoje, Prahoje, Romoje, Paryžiuje, Varšuvoje ir Krokuvoje ir taip pat Leipcige. Profesorė tyrinėja 19 amžiaus pabaigos ir 20 amžiaus dailę. Tyrimų rezultatus skelbia akademiniuose straipsniuose ir knygose. Viešina juos paskaitų visuomeniai metu ir parodų formą. Šiandieninėje paskaitoje mūsų bibliotekoje jį pristatys iš Panevėžio apylinkių kilusius 20-ojo amžiaus Lietuvos dailės klasikus. Skulptorių Juozą Zikarą 1881-1944 ir tapytoją, vitražistą, grafiką, teatro ir kino dailininką Stasį Ušinską, metai jo 1905-1974 Lietuva švenčia jo šimtmetį. O labai laukiame Juozo Zikaro ateinančių metų, kurie bus skelbti Juozo Zikaro metais, kuriam sukak 140, o jo laisvės 100 metų. Manau, kad mums panevėžiečiams labai didelis įvykis bus šventimas Juozo Zikaro sukaktuvių. Ir taip pat bus labai šaunu šiandien išgirsti ir apie Stasį Ušinską, apie kurį gal mes žinome trupučiuką mažiau. Taigi, profesorė, laukiame jūsų paskaitos dabar. Tai ačiū už pristatymą. Labą dieną visiems. Na, man iš tikrųjų labai gaila, kad jūsų nematau ir kad negaliu pasivaikščioti nei po Panevėžį, nei po biblioteką. Kai su gerbiama Elvyra derinom paskaitos laiką, vyliausi, kad turėsiu galimybę atvykti, apžiūrėti atnaujintą muziejaus ekspoziciją, gyvai pabendrauti su bibliotekos darbuotojais ir paskaitos klausytojais. Na, deja, tenka naudotis nuotoliniu ryšiu. Paskaita skirta 20-amžiaus pirmos pusės ir 20 amžiaus vidurio Lietuvos dailiai ir skaitoma Panevėžyje, aišku, negalėjo apsieiti be Juozo Zikaro. Juolab, kad, kaip jau minėjo Elvyra, 2021, reiškia kiti metai, kai Zikarui būtų sukakę 140, paskelbti Zikaro metais. Zikaras vienas mūsų 20 amžiaus dailės klasikų, vienas tų menininkų, kurie nuo pirmų nepriklausomos Lietuvos dienų pasišventė valstybės statybai. Dirbdamas tokį gana kuklų dailės mokytojo darbą Panevėžyje, Zikaras projektavo ir kūrė pirmuosius paminklus mūsų šaliai. Tai ne tik tai garsioji laisvė, atidengta 1928 metais prie Karo muziejaus Kaune, bet ir mažieji mūsų istorijos paminklai, tai yra nacionalinė valiuta ir apdovanojimo žymenys. Na, vien tik tai šie kūriniai galėjo, jų visiškai pakanka, kad Zikaro vardas būtų įrašytas į Lietuvos istoriją ir priskirtas kultūros kūrėjų elitui. Vis dėlto Zikaro likimas ir jo kūrinių gyvenimas buvo tokie šiek tiek kontroversiški. Ta prasme, kad daug darbų, Zikaro darbų atsidūrė konkrečiose vietose, reiškia,
Tas palikimas gerokai išblaškytas, norint jį apriepti, reikia keliauti, reikia tų kūrinių ieškoti. Kūrinių pirminės versijos buvo iš gipso, šitie gipsiniai variantai telkti Kaune, bet, na, tokiai nelabai įgudusiai žiūrovų akiai, jie nedaro įspūdžio. Jie nepakankamai įtaigus. Dar prisidėtų tam tokiam šiek tiek atsargiam požiūriui į Zikarą jo konservatyvios pažiūros. Nevengė jisai pasisakyti prieš dailės naujoves, dėstė šitas mintis tekstuose skelbtuose tarpukario metais. 1932 metais netgi sutiko vadovauti Lietuvių dailininkų draugijai suvienijusiai tų naujovių skeptikus, daugiausiai, aišku, vyresnės kartos dailininkus. Kitaip sakant, aš ir kaip dailės istorijos dėstytoja nuolat susiduriu su problema, kaip suaktualinti Zikaro kūrybą, kaip suteikti jo asmenybei ir jo palikimui daugiau spalvų, daugiau gyvybės. Kaip parodyti, kad be stropios tarnystės tautai ir valstybei jis buvo ir savalaikis, ir įdomus, ir aistringas menininkas. Na, apie tai galvojau ir rengdamasi šiai paskaitai. Kitas aspektas, kurį aptarėme su Elvyra kalbėdamos apie paskaitą Panevėžį, tai yra būtinybė, nuolatinė būtinybė priminti panevėžiečiam ir ne tik panevėžiečiam apie Panevėžio regiono reikšmę Lietuvos kultūros žemėlapyje. Garsių žmonių susijusių su Panevėžiu, su Panevėžio apylinkėmis netrūksta, gausu ir jų pėdsakų Panevėžyje bei aplink Panevėžį, bet kalbant apie Zikarą, baniau, kad visai tikslinga pasirinkti, na, jam giminingą žmogų, savo kilme ir savo profesiją giminingą žmogų, jo epochos žmogų, irgi dailininką Stasį Ušinską, kilusi nuo palyginti netolimo Pakruojo. Čia matot žemėlapį, tas žemėlapis paimtas, aišku, iš Google Maps, bet keliai labai išvingiuoti, čia matyti dėl kažkokių tai ir remonto darbų, nežinau dėl kokio aplinkybių. Na ir ta kelionė nuo Pakruojo užsukanti Paliukus, gimtuosius Zikaro Paliukus, per Panevėžį iki Berčiūnų, jinai užsitęsė, matot, beveik 2 valandas. Bet kasgi tos 2 valandos, jeigu per tą laiką iš tikrųjų galima pamatyti, apčiuopti, suvokti, na, beveik 50 metų aprepenti mūsų kultūros istorijos tarpsnį. Ušinskas įkūnyja modernios, kitoms šalims prilygstančios Lietuvos viziją, apie kurią svajojo valstybės kūrėjų karta 20 amžiaus pirmoje pusėje, kelios valstybės kūrėjų kartos. Ir šita vizija, aišku, aktuali mums, mes nuolat lyginame save su kitomis šalimis, didžiuojame savo laimėjimais, na ir tikrai norime dalyvauti tose pasaulio šalių varžybose. Ušinskas vienas iš tų, kuris, na, tą dalyvavimą paskatino, stimuliavo. Zikaro ir Ušinsko nuveiktų darbų sugretinimas padeda labai vaizdžiai pamatyti, kokį kelią nuėjo Lietuva per 2 nepriklausomybės dešimtmečius tarp pirmojo ir antrojo pasaulinių karų. Aišku, užbėgdama į priekį, turėčiau turbūt pasakyti, kad Ušinskas jau buvo kitos kartos žmogus ir jis turėjo visiškai kitas galimybes negu Zikaras siekti mokslų, plėsti savo akiratį. Už jo stovėjo ne tik tai privatus rėmėjai, kaip Zikaro atveju, bet jau valstybė. Ir galimybė ištikti į Paryžių, tobulintis ir gauti aukštojo mokslo baigimo diplomą, Ušinskui suteikė ne tik tai šeimos parama, bet ir jo šalies, tai yra Lietuvos parama. Na, pradžiai priminsiu keletą Zikaro
gyvenimo faktų susijusių su Panevėžiu, tai yra jo biografija iki Panevėžio. Gimė, jau buvo minėta šita data, 1881 lapkritį, va, kaip tik reiškia šį mėnesį galėjome minėti jo gimtadienį Paliukų kaime, dabartiniam Panevėžio rajone. Pirmuosius dailės įgūdžius įgyja Vilniuje, Vilniaus piešimo mokykloje, žinomoje kartais ir kaip Ivano Trutnevo mokykla, ir Juozapo Montvilos piešimo klasėse. Tai aišku, abi šitos institucijos nebuvo aukštosios mokyklos ir daugiausiai rūpinosi amatų mokyklų aprūpinimu tiek dėstytojais, tiek specialistais. Zikaras norėjo daugiau, siekė daugiau, išvyksta į Peterburgą ir stengiasi įstoti į imperatoriškąją dailės akademiją, na, vieną iš svarbiausių tuo meto Rusijos imperijos dailės mokyklų. Dar studijuodamas veda, susituokė su Adele Tubelytė, 16-ais baigė akademiją, 18-ais grįžta į Lietuvą ir nuo 19 metų sausio pradeda mokytojauti Panevėžio valstybinėje gimnazijoje. Štai imperatoriškosios dailės akademijos liudijimas apie Zikaro mokslus, patvirtinantis, kad jis įgyjo skulptoriaus išsilavinimą, ir dar vienas to išsilavinimo patvirtinimas, tai yra jo diplominis darbas, kompozicija Motinystė, kuriai kaip tik pozavo jaunoji žmona. Ir čia darbas dėja neišlikęs, tik tai fotografinį vaizdą turime, bet iš šios nuotraukos jau matom, kad Zikaras įgyjo tikrai gerus natūros perteikimo įgūdžius ir išmoko vaizduoti figūrą, ir be abejo, kad šitie įgūdžiai jam pravertė tolesniai karjeroj, tolesniam kelyje, kūrybos kelyje. Lietuviški dokumentai, ankstyviausi dokumentai susiję su Zikaro profesiniu gyvenimu Lietuvoje, tai yra prašymas paskirti į Panevėžio valstybinę gimnaziją dėstyti piešimą, braižybą ir dailyraštį. Na ir Zikaro raštelis Panevėžio mokytojų seminarijos direktoriui apie krūvį. Čia, sakyčiau, aktualu, kalbant ir apie dabartinę švietimo problemas. Matot, kad Zikaras rašo, jog turi pakankamai daug darbo kaip pedagogas ir jau nieko papildomo imtis nebegali. Turėkit omeny, kad tuo pačiu metu jis jau gauna ir kūrybinių užsakymų, suka galvą, kaip įamžinti ir Lietuvos nepriklausomybę, ir patenkinti įvairiausio pobūdžio užsakymus, na, tokiem meniniam projektam. To jau parodysiu, apie ką kalbu. Nuotrauka iliustruojanti Zikaro pedagoginę aplinką, ir nepaisant to, kad jis nėra palikęs savo pedagoginės programos užrašų, iš šitos klasės aplinkos galim visai neblogai įsivaizduoti, kaip Zikaras mokė vaikus dailės, ką vaikai piešė ir ką mokytojas galėjo jiems sakyti apie vėlgi tą patį natūros perteikimą. Ir kokiais etapais jie buvo mokomi pamatyti tikrovę ir ją vaizduoti meninės išraiškos priemonėmis. Tai Zikaro papildoma veikla. Tie patys 20 metai, kai jis susirašinėja su aiškindamas apie savo didelį krūvį, ir vienas iš popamokinės veiklos produktų, kaip matot, su savo mecenate, šviesuolė Gabrielė Petkevičaitė Bita ir rankdarbių mokytoja Elena Jesinskaitė, Zikaras suprojektavo mergaičių mokyklinę uniformą, kuri buvo naudojama, na, beveik
šimtą metų turbūt, nežinau, ar dabar kas nors panašiai rengiasi, bet kažkokiu atgarsiu galima turbūt aptikti ir dabartinių gimnazijų, dabartinių mokyklų uniforminiuose drabužiuose. Štai taikomosios grafikos pavyzdys, irgi iš to paties laikotarpio sukurtas Zikaro, nebuvo kam. Nepaisant to, kad jisai buvo įgyjęs skulptoriaus išsilavinimą, specializavosi skulptūros srityje, tekdavo imtis pačių įvairiausių užsakymų, nes to reikalavo gyvenimo tikrovė, gyvenimo realybė. Ir Zikaras, aišku, kad na, negalėjo išsisukti. Aišku, tai buvo ir papildomas šioks toks pajamų šaltinis. Ir štai pirmieji žingsniai nacionalinės skulptūros srityje. Tikrai labai įdomus dokumentas, tai yra Zikaro eskizas nežinomo kario paminklui Kauno karo muziejaus sodelyje 21 metai. Dar, biškia, tai yra dar nepasibaigęs nepriklausomybės kovų laikotarpis, o generolas Nagevičius jau galvoja apie tų kovų įamžinimą ir pasitelkia Zikarą kaip skulptūros profesionalą. Taip atrodė paminklas, pastatytas iškilęs karo muziejaus sodelyje ir čia iš arti Zikaro skulptūrinis kūrinys, reiškia paties paminklo formą galima priskirti architektūrai, reljefas su žuvusiu gedinčia lietuvaitė, netgi sakytumėm pačios Lietuvos personifikacija, galėtumėm turbūt priskirti šitą Zikaro bareljefą vienam iš pirmųjų Lietuvos alegorinių atvaizdų. Įmontuotas paminklo papėdėje ir aišku, na, žinomas visai Lietuvai, daugybę kartų reprodukuotas pačiais įvairiausiais pavidalais, išleistas tiek atviruko formatu, tiek periodiniai spaudoj skelbtas, na, tikrai nebuvo Lietuvoje žmogaus, kuris nebūtų matęs šito bareljefo ir nežinotų autoriaus vardo. Dar labiau Zikarą išgarsina nepriklausomybės paminklas, gimęs, reiškia, pastatytas paminklas Kaune, minint nepriklausomybės dešimtmetį, reikšmingas dar ir tuo, kad buvo išlietas iš bronzos Lietuvoje, Kaune, siaurųjų geležinkelių dirbtuvėse, perkelė Zikaras į Lietuvos kultūros terpę klasikinę alegoriją, iki tol mes tokių kūrinių neturėjom, tai reiškia tas laisvės angelas, pagal antikos meno taisyklės pavaizduotas, moters figūra, vilkinti tokiu perregimu drabužiu, tas vadinamas šlapios draperijos principas pritaikytas, kad audeklas per daug neslėptų nuogo apskritai kūno formų. Vienoje rankoje laisvės angelas laiko nutrauktas vergijos grandines, o kitoje pergalės vėliava. Paminklas, jau sakiau, buvo pastatytas Kaune, bet gimė Panevėžyje. Ir tai jau yra svarbus argumentas, tikrai didžiuojantis Panevėžiu kaip tokių reikšmingų visai Lietuvai, visai Lietuvos kultūros istorijai kūrinių gimimo vieta. Laisvės paminklas išgyveno daug. Pats kūrinys. Čia matot dvi fotografijas, kurios liudija paminklo transformacijas dar nepriklausomybės laikotarpiu. Tai yra per 10 metų nuo praėjusių nuo pastatymo iki nepriklausomybės pabaigos. Pirmiausiai paminklas atsiranda gana kuklioje karo muziejaus kaiminystėje. Tuo metu karo muziejus buvo įrengtas cariniai kariuomeniai priklausiusiame pastate, kai iškilo pirmasis laisvės tas variantas paminklą architektūriškai karo muziejaus sodelio aplinkoje įkomponavo architektas Vladimiras Dubeneckis, o
pastačius naują Vytauto didžiojo muziejų, nugriovus senąjį karo muziejaus pastatą, sutvarkius aplinką, įrengus Vienybės aikštę, paminklas perkeliamas ant naujo postamento suprojektuoto architekto Karolio Reicono. Daug modernesnė aplinka, laisvė įgyja daugiau monumentalumo, daugiau veržlumo. Ta pertvarkyta aplinka tiesiog suteikia ir naujų reikšmių, naujų bruožų pačiam Zikaro kūriniui. Na ir tie kontekstai dėja, čia jo naktinis apšvietimas, reiškia šventė, galbūt nepriklausomybės, greičiausiai vasario 16, nepriklausomybės diena minima. Na ir ta nevienybės aikštės aplinka be laisvės. Tai yra Romualdo Požerskio daryta 20 amžiaus pabaigos fotografija. Laisvė tuo metu tūnojo Čiurlionio muziejaus saugyklose, o vietoje jos vienybės aikštės teritorijoje dominavo skulptoriaus Napoleono Petrulio sukurtas paminklas Leninui. Laisvės paminklas, kaip matot, buvo sugriautas 1950-ais, kurį laiką aikštė stovėjo be paminklo, bet tokia nelabai tvarkinga ir tas naujas sovietinis sutvarkymas atsiranda 1974. Dar viena istorinė Romualdo Požerskio fotografija 1989 vasario 10 dieną padaryta ir užfiksuotas momentas, akimirka, kai po reiškia, laisvė grįžta į savo pirminę vietą. Tai yra darbininkų grupė, žmonės atstatę paminklą pirminėje vietoje. Ir po 6 dienų Zikaro laisvės paminklas buvo iškilmingai atidengtas, minint vasario 16. Ir laisvės paminklo permastymas šiuolaikinio meno kūrinyje. Gana įdomus projektas Kauno bienalės metu, kurio bienalės kuratorė buvo menininkė Paulina Pukytė. Ji pakvietė skulptorių Tadzu Nišį, kuris pasiūlė štai tokią laisvės versiją, primenančią sovietmečio laikotarpį. Tada, kai Zikaro laisvė buvo uždaryta į muziejų, o laisvės planus, laisvės pasiilgę žmonės kūrė sėdėdami virtuvėje. Tai tokia gana simboliška instaliacija, sukėlė įvairiausių kalbų ir būta įvairiausių nuomonių, kai kam pasirodė, kad čia toks pasikėsinimas į Zikaro paminklo orumą. Bet kadangi projektas buvo laikinas, tai vis dėlto gal nereikėtų taip žiūrėti, kaip tik man atrodo, kad menininkui pavyko suaktyvinti šitą kūrinį, praplėsti požiūrio į jį galimybes ir parodyti, kad iš tikrųjų Zikaro skulptūros prasmių mes iki galo dar nesame išsiemę, jų suvokę. Ir iš tiesų vertėtų kiekvienam iš mūsų labiau personalizuoti, suasmeninti tą santykį su Zikaro skulptūra, kurią dažnai priimame kaip savaime suprantamą dalyką, duotybę, pamiršdami, kad iš tiesų dėl laisvės ir konkrečiai dėl Lietuvos laisvės ir konkrečiai Zikaro laisvės tikrai teko nemažai pakovoti. Na ir paties Zikaro laisvės atvaizdas visai kitos formos kūrinyje, liudijantis, kad dar amžininkai pripažino Zikaro skulptūrą kaip simbolinį kūrinį, apriepiantį, įkūnijantį tikrai tą laisvės idėją, laisvės lūkesčio idėją, iškovotos nepriklausomybės sampratą. Zikaro
Skulptūra atsiduria ant nepriklausomybės medalio. Ant medalio averso ir tą jos prasme dar papildomai pabrėžia tekančios saulės vaizdas įkomponuotas skulptūros dar vienas nepriklausomybės paminklas, jo sumanimas gimęs Zikaro Panevėžio dirbtuvėje, tai yra paminklas skirtas Panevėžiui, Panevėžio miestui. Na, dėl įvairiausių nepalankiai susiklosčiusių aplinkybių paminklas nebuvo įgyvendintas, bet jis patvirtina, kad ta moters figūra, apipinta įvairiomis simbolinėmis prasmėmis, nuo diplominio darbo, nuo motinystės, nepalieka Zikaro, visą laiką gyvena jo vaizduotėje ir įgyja pačius įvairiausius pavidalus. Na, Panevėžio paminklo sprendimas gal primena iš tikrųjų kaunietiškąjį laisvės angelą, bet štai matome skulptūrą Skausmas, kūrinį, kuris tikrai turėjo didžiulį pasisekimą. Buvo mėgiamas ir amžininkų, ir vėliau plačiai reprodukuotas. Čia irgi matot, kad tas atvirukinis formatas patvirtina, kad kūrinys buvo nepaprastai populiarus, priimtinas, kad žmonės jį norėjo turėti bent jau tokiu pavidalu kaip fotografinė reprodukcija. Kūrinys buvo brangus ir pačiam autoriui ir tą artimą Zikaro ryšį su skulptūra patvirtintų faktas, jog kompozicija buvo pritaikyta skulptoriaus antkapiui Kauno Petrašiūnų kapinėse. Dar vienas ikoninis Zikaro kūrinys, vėlgi gimęs Panevėžyje, tai yra skulptūra Knygnešys. Ta monumentali didelė versija atsiranda 40-mečio pabaigoj, įkomponuojama prie Kauno karo muziejaus Knygnešių sodelyje, bet modelį, pirminį variantą, Zikaras sukūrė gyvendamas Panevėžy. Vėliau tik tai išplėtojo, padidino, pakeitė kai kurias detales, kaip matot, Panevėžio Knygnešys su batais, o Kauno Knygnešys jau apautas čia tokiamis kaip ir vyžomis, reiškia jį tarsi dar, na, savotiškai suromantinant ir tam tikrą prasme ir sudramatinant. Dar vienas ikoninis kūrinys, bet atsiradęs tokiom nepalankiom aplinkybėm, tai pakankamai neišpopuliarėjęs, iškai Zikaras rado būdą įamžinti ir lietuvių antrąją religiją krepšinį. Manyta, kad šita skulptūra dingusi, čia pateikiu keletą nuorodų į tekstus, kur plačiau papasakojama ir kūrinio istorija. Ir tie visi, na, tos aplinkybės, kurios skatino galvoti, kad kūrinio nebėra, kad liko tik tai blankios reprodukcijos karo metų spaudoje. Iš tiesų šitas darbas, na, irgi gipsinis darbas, yra saugomas Lietuvos sporto muziejuje. Ir susidomėję gali be abejo paskaityti Karalevičiaus knygą 20 amžiaus Lietuvos krepšinio legenda arba apie Panevėžio kultūrą daug rašančio Kaziukonio straipsnį pradingusi ir vėl atsiradusi Zikaro skulptūra krepšininkas publikuota Bernardinų portale. Minėjau mažuosius paminklus, matėm nepriklausomybės medalį. Čia Zikaro suprojektuotų Lietuvos centų ir litų tiek piešiniai, tiek jau galutiniai variantai. Sukūrė jisai dvi. Zikaras sukūrė visas metalines lietuviškas monetas, nacionalinės valiutos monetas ir tai yra dviejų laidų monetos.
Šitas užsakymas tikrai labai atsakingas ir prestižinis užsakymas. Aišku, kad Zikarui buvo ir jo gebėjimų įvertinimas, ir jo pastangų pripažinimas, kartu galimybė pagerinti gyvenimo sąlygas. Nes žinoma, kad tokie užsakymai, jie buvo pakankamai dosniai atlyginami. Matot, kad iki 24 metų Zikaras, tiksliau Zikarų šeima, gyveno nepaprastai kukliai. Gauti honorarai už reikšmingus valstybinius užsakymus leidžia Zikarui pradėti galvot apie nuosavą būstą, apie nuosavą darbo erdvę. Ir pagal architekto Aleksandro Gordievičiaus projektą, su šituo architektu jis bendradarbiaus ir vėliau Kaune, Zikaras pasistatydino namus. Namus su dirbtuve. Tuometiniam sąlygom tai buvo, na, pakankamai prabangus būstas. Ir čia štai taip atrodo Zikarų šeima 26 metais. Tai yra, tragedija šeima buvo ištikusi, nes pirmieji du vaikai mirė. Ten visam tam vargų ir karų sukūrį pirmo pasaulinio karo metais, iškart po karo. Ir čia jau, tie užaugę jo, vėliau užaugę vaikai, vyresnieji vaikai, Vaidutis ir Teisutis, vėliau Zikarai dar susilaukė ir dvynukų. Zikaro studija, Panevėžio studija, matom daugybę modelių, piešiniai ant sienų pakabinti, dar menantis akademijos laikus. Ir Zikaras prie darbo, jo modelis, mokytojas ir literatas Matas Grigonis sėdi, pozuoja dailininkui ir matom, kaip atrodo Zikaro kuriamas tuo metu Grigonio portretinis biustas. 28 metais Zikaras skleidžia sparnus. 28 metų pabaigoje jis iškeliauja į Kauną, kviečiamas dėstyti Kauno meno mokykloje. Be abejo, kad tokio kvietimo jis negalėjo atmesti, tai buvo tikrai ir jo pastangų įvertinimas ir, na, platesnės galimybės tiek reikštis kaip pedagogui, dirbti jau nebe su vaikais, o su būsimais menininkais. Na ir žinoma, Kaunas žadėjo patrauklesnius užsakymus, įdomesnius kūrybinius iššūkius. Zikaro namelis Kaune beveik kuklesnis už jo Panevėžio namus su dirbtuve. Iš tikrųjų, tai didžiausias šito namo privalumas turbūt nepaprastai puiki Kauno panorama atsiverianti pro namo langus. Ir aišku, kad ir Zikaras, ir jo svečiai gerėjosi šitą panoramą ir gyvendamas Kaune, Zikaras sukūrė nemažai taip pat vertingų savo darbų. Zikarų šeima, padidėjusi šeima, jau su dvyniais Alyte ir Vainučiu. Ir Zikaro, na, to lūžio, tokio persiorientavimo laikotarpio bandymas įsilieti į modernios Lietuvos dailės kūrėjų gretas. Tai tikrai toks turbūt, kad ekscentriškiausias jo kūrinys, reljefas Moderniška Madona, vaizduojanti amžininkę, madingai apsirengusią moterį, Madonos asmenį. Ir didžioji dalis kritikos dėja Zikarą nesveikino su tokiu bandymu ir pačiam atsinaujinti ir atnaujinti požiūrį į bažnytinę dailę, ko reikalavo kai kurie jaunosios kartos intelektualai. Zikaras sulaukė priekaištų tiek iš kolegų, štai va, dailininkas Mackevičius, sulaukė, įtakingų kritikų, tokio smerkiančio žodžio, ir
dailininkas bei meno istorikas Ignas Šlapelis skeptiškai atsiliepia apie Zikaro skulptūrą ir įtakingas meno kritikas Adomas Jakštas Dambrauskas labai neigiamai, netgi ironiškai aprašė Zikaro kūrinį. Na, katalikiškos pakraipos žurnalas Židinys, irgi labai autoritetingas židinys, vėlgi reiškia skepsį ir tarsi atsiriboja nuo Zikaro mėginimo įlieti naujo šviežio kraujo į bažnytinės dailės ikonografiją. Ir Zikaras nuleidžia rankas, grįžta prie ankstesnės palankesnių vertinimų sulaukiančios neoakademistinės kūrybos. Nors iš tikrųjų tas domėjimasis miesto kultūra, miesto kultūros nešamomis naujovėmis modernizacija jam nebuvo svetimas. Ir geriausiai tą tokį gyvą, laisvą Zikarą pristato labai, labai retai rodomi jo darbai, tai yra piešiniai ir grafika. Čia matot jo piešinį tušu, greičiausiai sukurtą dar peterburgiškų laikotarpių, bent jau įkvėptą Peterburgo aplinkos, nes aišku, kad Lietuvoje panašių motyvų Zikaras nematė ir negalėjo matyti. Daugiaukščiai pramoniniai rajonai su tais galingais rūkstančiais fabrikų kaminais. Vėlgi tokie didmiesčio vaizdai ir didmiesčio gyventojas, vaikštinėtojas, lampinėtojas gatvėmis, greičiausiai toks savotiškas paties dailininko alter ego. Zikaras domėjosi, gyvendamas Peterburgė ypatingai, ir tuometinės dailės naujovėmis. Sunku pasakyti, kiek giliai jas suprato, bet bent jau išbandė tą naują meninę kalbą, kurią siūlo futurizmas pirmiausiai, turbūt madingiausia pirmo pasaulinio karo išvakarių modernizmo srovė, kaitinusi jaunų menininkų vaizduotę. Na ir atitikusi, aišku, tas visas perversmo nuotaikas, tą visą katilą pasikeitimų, katilą, kuris vyrė aplinkui, tai ir bolševikų perversmas, įvairios revoliucijos ir 14 metais prasidėjęs pirmas pasaulinis karas. Šitie futuristinio epizodo motyvai ataidi ir vėlesniai Zikaro kūrybai, čia toks tikrai peterburgiško futurizmo ir amžių sandūros simbolizmo mišinys reljefe 26 metais, vėlgi Panevėžys sukurtam reljefe Sūnus Palaidūnas. Rusų avangardo pamokas Zikaras prisimindavo piešdamas ir tarpukario metais kartais, reiškia, miklindamas ranką. Čia matot tokį satyrinį natiurmortą, pašiepianti nepriklausomos Lietuvos gyvenimo realijas, o tai plastiniai raiškai stilistikai pritaikytos rusiško avangardo parodose Zikaro matytų kūrinių, tų kūrinių autorių naudotos priemonės, tokia biški postkubistinė dailė. Kaip ir daugelis 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios menininkų, Zikaras šiek tiek domėjosi japonizmo mada. Yra sukūręs japonizmo paveiktų piešinių, sekdamas japonų ksilografijos pavyzdžiais. Ir šitą patirtį jis be abejo pritaikė pedagogikoje, mokydamas tiek Panevėžio gimnazijos mokinius, tiek Kauno meno mokyklos lankytojus, nors Kaune jis daugiausiai dėstė skulptūrą. Ir tie įvairūs ieškojimai, dairimaisi į tai, ką daro kiti, į bandymą sekti
šiek tiek susiorientuoti 20 amžiaus pradžios meninių madų panoramai, suteikė Zikarui labai neblogų stilizuotojo įgūdžių. Ir čia matom tuos įgūdžius patvirtinančius kelis piešinius. Neįprastas Zikaras, tikrai atsipalaidavęs, dinamiškas, drąsus. Šitas peizažas netgi, sakyčiau, labai primena sovietinį modernizmą, konkrečiai Algirdo Steponavičiaus grafiką, jau beveik balansuojama ant abstrakčiosios dailės ribos. Labai romantiški peizažai, emocionalūs peizažai, poetiški, perteikiantys Zikaro svajotojo pusę, panašiai kaip ir šita skulptūra, mąstytojas, turinti 20 amžiaus pradžioje plitusio Arnuvo bruožų, tokios persiliejančios, tekančios formos. Jauno žmogaus požiūris į gyvenimo prasme, gyvenimo laikinumą, irgi, aišku, pritaikant simbolizmo dailiai būdingus ikonografinius motyvus, irgi neįprastas, nematytas Zikaras. Pasakų pasaulis, kuris buvo nepaprastai svarbus simbolistams ir, aišku, to pasaulio vienas iš populiarių veikėjų – velnės. Keistas personažas, kurio prasmės ir kilmės turbūt jau niekam nepavyks paaiškinti, nebent kažkokiuose Zikaro užrašuose netikėtai pavyktų aptikti nuorodą. Matot, jaunuolis miške, tarp paparčių, tokių labai didelių paparčių, maitinantis kažkokį tai labai keistą žvėrelį, Zikaro vaizduotės padarą. Ir šiomis dienomis aktualus motyvas – akvarelė gripas. Galbūt ją galima sieti su karo pabaigoj po kario metais siautusiais pankos epidemija. Ir čia irgi toksai hipotetinis spėjimas. Galbūt Zikaras piešdamas gripą buvo ar turėjo prieš akis, ar ką tik tai buvo vertęs Frankfurto psichiatro Heinricho Hofmano knygelę vaikams. Ir mūsų dienomis jinai yra išleista. Bet iki bolševikų perversmo, iškia Rusijoje 19 amžiaus antroji pusėje ir 20 amžiaus pradžioj, ji ėjo ir ėjo daugybę kartų su originaliom iliustracijom. Sunku pasakyti, ar tai susiję su Zikaro vaikų gimimu, greičiausiai ne, nes matot, kad jo pirmagimė Jurgutis ir Viduriukas gyveno labai trumpai ir pasakų skaitimo amžiaus dėja nesulaukė. Zikaro grafika, kuri yra artimai susijusi su jo dekoratyvinės skulptūros kūriniais, tą domėjimąsi klasiką, domėjimąsi alegorijos žanrų, jis pritaiko skulptūros darbuose tiek į didesnį formatą neišaugusiuose simbolistinėse kompozicijose, tiek konkrečiai architektūrai skirtuose darbuose. Tai irgi, sakyčiau, mažokai žinoma. Reljefas arklių tramdytojas, jį galima pamatyti Kaune, Putvinskio gatvės 70 namo fasade. Originaliai tai burmistro Antano Grauroko namas, suprojektuotas Edmundo Fryko. Tikėtina, kad arklių tramdytojo vizija Zikaras persiveža iš Peterburgo, nes ten aišku, kad ne kartą, šimtus kartų turbūt buvo perėjęs Aničkovo tiltą, kurį puošė keturios arklių tramdytojų grupės. Ir tą Zikaro dėmesį Aničkovo tiltui greičiausiai galėjo ir sustiprinti tilto rekonstrukciją, jį sumoderninant, pritaikant tramvajų eismui. Ir čia Zikaro dar vienas architektūrinės skulptūros pavyzdys, vėlgi nepakankamai populiarinamas, nepakankamai garsinamas, mano manimu, nors nepaprastai įdomus, tai yra draudimo įstaigos, valstybės draudimo įstaigos fasadas,
suprojektuotas pastatas Aleksandro Gordevičiaus, kurį Zikaras jau Panevėžy atrado kaip įdomų architektą. Ir pastato reljefai, tai gal jie tokie labiau klasikiniai, įprastesni, tikrai primenantis tą Zikaro ankstyvąją grafiką, pratybas pasidairant į klasikinę alegoriją, kuriomis jis skiria laiką studijuodamas Peterburge, bet tos horeljefinės, beveik apvalios salamandrų skulptūros, perteikiančios, įkūnijančios alegorinę formą draudimo idėją, reiškia ugnyje nesudegantis gyvūnas, paslaptingas simbolinis gyvūnas, labai tinkantis draudimo įstaigos misijai atspindėti, įvaizdinti. Tai iš tiesų unikalus tarpukario apskritai 20 amžiaus, sakytume, animalistinės netgi skulptūros pavyzdys. Ir įdomu, kad šito tokio neeilinio kūrinio autorius yra tarsi mums gerai pažįstamas, bet pasirodo ne iki galo pažįstamas Zikaras. Na, matot pastatą iš tolimesnės perspektyvos, tikrai labai modernus akį traukiantis architektūros kūrinys. Ir aišku, dar vienas alegorinės skulptūros interjere pavyzdys, kurį turi Panevėžys, tai yra Atlantai, auksiniai Atlantai banko pastate, suprojektuotame irgi Peterburgo mokyklos auklėtinio architekto Mykolo Songailos. Zikaras, jau kalbėjom apie modernišką Madoną, domėjosi bažnytinę dailę. Iš moderniškos Madonos sprendžiant buvo jautrus jos atnaujinimo idėjoms, bet jau kai praktiškai ėmėsi bažnytinės dailės užsakymų, tai vis dėlto ėjo išbandytų daugybės menininkų išbandytų klasikinio vaizdavimo keliu. Vienas iš garsiausių jo kūrinių – tai Kristaus Karaliaus statula Panevėžio katedroj. Ir nors tokių tikrai labai tradicinių formų, daugiau priminanti 19 amžiaus dailę. Bet jeigu sektumėm tarpukario bažnytinės dailės istoriją, tai žinoma, kad šis kūrinys būtų vienas iš pagrindinių būtinų apžiūrėt kūrinių. Tačiau apžiūrėję Kristų Karalių Panevėžį, iš karto turbūt keliautumėm į Berčiūnus pasižiūrėti į Stasio Ušinsko vitražą. Vėlgi panašiai kaip Zikaro laisvė patyrusi įvairiausių peripetijų. Bažnyčia pradėta statyti pačiu netinkamiausių statyboms laiku, tai yra antro pasaulinio karo metais, nes Berčiūnai tapę madingų kurortų, jiems reikėjo atskiros bažnyčios, ten visokie laikini variantai netenkino, susiskripta dar iki karo, bet darbai nepradėti iki karo. Reiškia, mato čia apie 43 metus jau reiškia iškilusios sienos, dengiamas stogas, užtruko visi tie pasirengimai. Reiškia, dekoruotojų pakviestas Ušinskas pradžioje pasiūlė tokį neutralesnį centrinio vitražo variantą, irgi labiau atitinkanti klasikinius provaizdžius, nors tam bordiūrę juosiančiam figūrinę kompoziciją matom daugybę, jis tiesiog prisotintas Lietuvos nacionalinių simbolių, ir Gediminaičių stulpai, ir Kauno herbas Tauras, ir Vilniaus šventas Kristoforas, žodžiu, daug dėmesio Lietuvos istorijai ir jos įvaizdinimui ženklinę formą, tačiau galutinis variantas vitražo yra dar labiau sutautintas, dar labiau įvietintas Lietuvoje, be abejo siekiant karo metų sąlygom, okupacijos sąlygom, aktyvinti tas nacionalines aspiracijas, kurstyti patriotinės nuotaikas, tikrai suteikti žmonėms atsparą. Žinot, kad bažnyčia dėja buvo sunaikinta, vitražą priglaudė
Krekenavos parapiją. Ir tik tai jau mūsų laikais Ušinsko kūrinys grįžo į Berčiūnus, bet jau nebe į Muloko projektuotą pastatą. Ušinskas gimė Pakruojyje, jau kalbėjom, 1905 metais, reiškia gerokai vėliau, tai jau yra visai kita karta, nors gimęs dar iki nepriklausomybės, bet jau jį galim priskirti nepriklausomybės laikotarpio menininkams. Jo akiratį paveikė kelionė į Jungtinės Amerikos valstijas su šeima iki pirmo pasaulinio karo, nors tai yra dar vaiko prisiminimai, bet aišku, kad plėtė Ušinsko horizontus ir kurstė jo ambicijas šitą patirtis. Pradeda dailės mokytis jau nacionaliniai mokykloj, tai yra Kauno meno mokykloj 25-29 mokosi ir su valstybės stipendija, valstybės parama, išvažiuoja į Paryžių siekti aukštojo dailės išsilavinimo, aukštojo mokslo baigimo diplomo, kuris leistų jam pačiam tapti dėstytoju. Mokosi nacionaliniai dailės ir amatų konservatorijoje ir lanko tokias vadinamas laisvasias dailės mokyklas, tai Žiuliano akademija ir Akademija Modern, kur studijuoja pas tapybą pas Fernaną Ležė, labai garsų pokubistinės pakraipos menininką, ir baltųjų rusų emigrantę Aleksandrą Ekster, kuri dėstė teatro dailę. Būtent jos studijoje apgintas diplominis darbas, dekoracijų kostiumai skizai Sofoklio dramai Karalius Edipas, yra dar išlikę ir rodo, ko Ušinskas mokėsi Paryžiui, kaip suvokė meną paryžietiškoj aplinkoj. Ir liudija, kad iš tikrųjų jisai puikiai pritapo prie tos aplinkos. Na ir gali būti priskiriamas pasaulinio arteko atstovam. Grįžęs į Lietuvą 31-ais surengė asmeninės parodas Šiauliuose ir Kaune. Parodos turi pasisekimą, tiek kritika jam palanki, tiek publika, nes pavyzdžiui iš Kaune eksponuotų darbų pusė buvo nupirkta. Ir nuo 33-ųjų pradeda dėstyti Kauno meno mokykloje, vėliau visose dirba visose tose mokyklose, kurios atsiranda Kauno meno mokyklos pagrindu. Svarbios jo 40-mečio pabaigos kelionės į Jungtinės Amerikos valstijas, kur Ušinskas tiesiog įsijungia į vietinį dailės gyvenimą. Pirmieji jo įspūdžiai, dailės kūriniai, dailės kolekcija sutelkta Fonderopų Pakruojo dvare, kuriame tarnavo jo senelis. Kaip matot, iš tikrųjų tai yra labai įspūdingi interjerai. Dabar dalis čia jūsų matomų kūrinių, pavyzdžiui, reljefas dvaro bibliotekoje yra eksponuojami Žilinsko galerijoje Kaune. Tiesa, dabar galerija uždaryta rekonstrukcijai. Ušinskas kartu su kitais studentais iš Lietuvos Paryžiuje prie įėjimo į Liuksemburgo sodus greta garsaus Karpo fontano. Ir čia kiti lietuviai, Ušinskas pirmas iš kairės, šalia jo matot Liudvikas Trolis, sėdi kelius rankom apglėbęs Adomas Smetona, šalia stovi Gudaitis taip ekspresyviai, šalia Gudaičio Pundzius. Čia irgi trys lietuviai tarp įvairiausių kitų šalių jaunų menininkų Ležė studijoje Akademija Modern. Ušinskas pirmoje eilėje, pirmas iš dešinės su akinukais, šalia jo baltų chalatų apsivilkęs Adomas Smetona, už Ušinsko matom Gudaitį. Ir mano minėtas diplominis darbas pas Ekster, Sofoklio dramos Karalius Edipas kostiumų projektai. Tai tikrai nepaprastai įdomus kūrinys, didelio formato aplikacijos, sukurtos panaudojant
įvairaus spalvoto popieriaus gabalėlius, reiškia ir piešinys, ir karpinys pritaikytas, reiškia tokia mišri technika. Labai teatriški, labai išraiškingi, labai stiprios monumentalios formos energingi darbai. Ir įdomu, kad šeimos archyve išlikę piešiniai, eskizai, kurie šiek tiek perteikia ir pačios kūrybinės idėjos genezę, raidą, nepaprastai vertingi pavyzdžiai. Ir aišku, kad būtų įdomu juos sugretinti, parodyti, nuo ko Ušinskas pradėjo, ką orientavosi. Vienas iš įtakos šaltinių be abejo buvo mokytojos Ekster kūryba ir kitų. Tiek Vokietijoje, tiek Prancūzijoje apsistojusių baltųjų rusų emigrantų dailė. Aišku, kad čia ir tas kalbinis barjeras neveikė. Ušinskui buvo įskaitomi visi šitie prašmatnus, prabangiai išleisti žurnalai. Ir jis nemažai jų turėjo įsigijęs, išsaugojo savo asmeniniai bibliotekoje. Įdomu, reiškia, vėlgi prisiminu Zikarą, sugretinti poveikio šaltinius, reiškia, Zikaras semėsi tiek iš rusų akademizmo, tiek šiek tiek labai nedaug iš rusų simbolizmo ir modernizmo, futurizmo įkvėpimo, o Ušinskas jau orientuojasi į naująjį meną. Jo mokykla, jo aplinka diegia idėją, kad menininko misija yra estetinis aplinkos perkūrimas, performavimas ir atitinkamai menininkas neturi teikti prioriteto vienai kažkokiai tai sričiai, jis privalo išmokti įvairių technologijų, įsisavinti tas technologijas ir galvoti apie dailę architektūroje, dailę viešosiose erdvėse. Šis vitražo religinės tematikos vitražo, bėgimas į Egiptą, čia vaizduojamas projektas buvo sukurtas be abejo Ušinskui mokantis nacionalinėje dailės ir amatų konservatorijoje pas Manį, kuris pats labai propagavo šitas dailės viešumai, dailės viešosiose erdvėse idėjas ir tiesiog teikė savo mokiniam pagrindus, kaip tas idėjas įgyvendinti, kokiamis priemonėmis įgyvendinti. Vienas iš darbų stebuklingai išlikęs iš pirmųjų tų Ušinsko parodų, tai yra natiurmortas, sukurtas, nežinau, kiek čia matosi reprodukcijoje, irgi naudojant įvairias aplikacijos priemonės, tas tamsus fonas yra dažytas žvyras, tokie stambūs smėlio grūdeliai priklijuoti prie tapybos, prie paveikslo paviršiaus. Ir kaip matot, kūrinį iš parodos Kaune įsigijo tuo metu jaunas gydytojas Vytautas Girdzijauskas, jis išsaugojo šitą darbą per visas karų ir suiručių dešimtmečius. Paveikslas išliko šeimos rinkinį, paskui jo gydytojo Girdzijausko dukra Audronė, žinoma, teatrologė, pardavė natiurmortą kolekcininkui Edmundui Armoškai, o iš Armoškos kolekcijos darbas perkeliavo į advokato Rolando Valiūno rinkinį. Ir tai yra tikrai labai labai retas atvejis, kai mes savo dailės istorijoje galim pasekti visas kūrinio keliones iš vieno savininko rankų į kito savininko rankas. Deja, dingęs darbas Judo bučinys irgi iš tų pirmosiose parodose rodytų tapybos kūrinių. Art deco stilius Lietuvoje nebuvo naujovė, taip kad Ušinsko parodos Šiauliuose ir Kaune patenka į, na, tarsi tokį vietinio modernizmo glėbį. Matot, inžinieriaus Lado Bitės namai Šiauliuose. Kauno Art Deco, apie jį dabar labai daug kalbama. Matom, kad stilius apriepia visą žmogaus gyvenamąją aplinką, nuo pastatų iki smulkiausių dalykų, pavyzdžiui, ekslibrisų, mažyčių knygos ženklų ir per tapybos kūrinius praseina ir buvo jis jau pažįstamas Ušinskui išvykstant, prieš išvykstant į Paryžių
tai yra jo studentiškas darbas padarytas Kaune, plakatas Vytauto didžiojo jubiliejiniams metams skirtas 29 metais suprojektuotas. Ir tas plakatas, reiškia, tokia efemeriška sritis, ne tokia prestižinė kaip tapyba, jinai Ušinskui visiškai sava. Nuo meno mokyklos laikų, čia mato 31 metų darbą, reiškia, jau Paryžiaus mokyklos paragavęs menininkas, nie kiek nesibodi tokiais užsakymais ir sukuria labai įdomų modernistinį kūrinį, perteikianti ir tą 40-mečio pradžios Lietuvos optimistinę dvasę, tokia tikrai jaunatviška, dinamiška kultūra, į kurią Ušinskas puikiai įsilieja ir prie kurios formavimo tikrai labai įvairiapusiškai prisideda. Tapybos kūrinys, scenografija, monumentalioji dailė, tai yra vitražai prekybos pramonės ir amatų rūmų interjere, pano Dariaus ir Girėno skrydžiui atminti, jis turėjo būti irgi įkomponuotas pastate Dariaus ir Girėno kultūros namuose Vilijampolėje. Čia irgi toks kaip ir politinis projektas sulietuvinti, atlietuvinti žydų tirštį gyvenamą rajoną. Aviacijos motyvas visų amžininkų vaizduotė buvo užvaldęs, Ušinskas nebuvo išimtis, tai jo paveikslas Lakūno sapnas arba aviatoriaus pavasaris laikomas ne tik tai Ardeko pavyzdžių, bet ir siejamas su surrealizmo įtaka ir Ušinsko, viena iš Ušinsko tyrinėtojų Nijolė Tumėnienė tą surrealizmą pirmiausiai sieja su sparnuotais kiaušiniais lakstančiais aplinkui aviatorių ir jo mūzą ar mylimąją. Bet tie sparnuoti kiaušiniai kartu yra ir nuoroda į provaizdį, tai yra mitologija, klasikinė mitologija. Be jokios abejonės Ušinskas buvo susipažinęs su Ledos mitu ir kažkodėl būtent Ledą ir ją sugundęs į gulbę pasivertęs Dzeusas buvo mėgiami personažai lietuvių dailės stipendininkų kūryboje. Ledo, akvarelę su Leda yra nulėjęs ir Juozas Mikėnas. Ir čia aišku, kad šitą aviatoriaus sapną reikėtų kildinti iš Ledos temos. Įdomus ir tas medžio elementas. Ušinskui labai patiko tas plikas medis su rausvais žiedais ir keliais lapukais. Jį atpažįstam ir Ušinsko lėlių marionečių filme Storulio sapnas, kur vėlgi veiksmas patalpinamas didmiestyje, veikia to didmiesčio gyventojai. Pats siužetas, nežinau, ar matėte filmą, jį galima rasti YouTube tam pačiam, ar tiesa, Lietuvos centrinio valstybės archyvo filmų bazėje yra. Galima pasižiūrėti filmuką. Pagrindinis filmo motyvas, aišku, čia nuotrauka keliaujančioji 36 metais į Ameriką Ušinsko, susijęs su jo amerikinė patirtim, su jo kelionėm po pasaulį. Čia filmavimo nuotrauka užfiksavusi filmavimo epizodą ir filmas skirtas alkoholizmo problemai didelė dalim. Šita problema tikrai buvo skaudi tarpukario Lietuvos rykštė. Matot, kad Ušinskas jai paskyrė taip pat ir tokią bibliofilinę dailininko knygą Blekiuota gerklė, išleista 34 metais. Na ir su šita problema dėja asmeniškai turėjo, reiškia, susidūrė asmeniškai nemažai ir jam, ir jo artimiesiam kraujo pagadino velnio lašeliai. Amerikoje Ušinskas pasireiškia kaip menininkas tiek toj vietiniai terpiai, vietiniai aplinkoj, tiek per Lietuvos valstybinius užsakymus. Jo kūriniai, nemažai jo kūrinių eksponuojami 39 metais New Yorko pasauliniai parodoj Lietuvos paviljone. Čia ta garbės salė, reiškia pagrindinis salonas, kuriame buvo iškabinti du Ušinsko darbai istorinė tematika, tai Algirdas prie Maskvos vartų ir Lucko suvažiavimas.
tokios monumentalios drobės. Ir kitoks Ušinskas, kitoks monumentalumas, jo irgi interjeram skirti darbai. Na, tokia hedonistinė tematika, cirko repeticija ir plafonas muzika, nežinom, kokiam tiksliai New Yorko muzikiniam teatrui, music hallui buvo skirtas, bet aišku, kad turėjo būti įrengtas tam niujorkietiškam modernistinės architektūros interjere. Na ir čia jisai, dailininkas, aišku, pasitelkė tiek art deko patirtį, tiek baroko dailės, iliuzionizmo dailės pavyzdžius ir perteikė šitą savo patirtį taip pat mokiniams, tiek garsiem Lietuvoje vitražistam Morkūnui ir Stoškui, sienų tapybos virtuozei Sofijai Veiverytei, tiek Jungtinėse valstijose savo karjerą tęsusiam Kaziui Varneliui. Ušinskas tikrai buvo, iškia padarė tą savo meninę karjerą labai greitai, išgarsėjo labai greitai, jau sakiau, kad buvo populiarus ir 31-ais, kai tik pasirodė Kauno meno lauke, o 39-ais jis jau gauna užsakymus dekoruoti vieną iš svarbiausių simbolinių laikinosios sostinės pastatų, tai yra statoma prisikėlimo bažnyčia. Deja, nelemta buvo šitam sumanimui išsipildyti. Pagal aprašymus Ušinskas prisikėlimo bažnyčiai projektavo kažką labai panašaus, ką vėliau sukūrė Berčiūnam. Ir čia dar du Berčiūnų vitražų, tiek projektai, tiek galutiniai variantai. Deja, jau į bažnyčią, į tą savo originalią vietą kelio neradę. Ir dar sykį primenu kultūrinį maršrutą. Lankykit Panevėžį ir Panevėžio apylinkes, kurios kupinos labai reikšmingų Lietuvos meno istorijai, Lietuvos kultūros istorijai vietų ir kūrinių. Ačiū už dėmesį. Taigi labai dėkojam profesoriai už puikią paskaitą, tiesiog kur matėm temos pavadinimą, nuo peterburgiško akademizmo ir Brodvėjaus muzikolų iki Jėzaus širdies Berčiūnuose, kas sieja Juozas Zikaras, Stasį Ušinską ir Panevėžį. Pamatėm tą, jūs labai gražiai privedėt juos, bažnyčią Panevėžį, bažnyčią Berčiūnuose ir kažkaip tai susitinka, tarsi tie du labai garsus menininkai. Ir vakar dar irgi trupučiuką vartydama medžiagą apie Zikarą, pagalvojau tokį dalyką, tiesiog, kai jis padarė savo baigiamąjį darbą, tą motinystę savo garsėje, ten atrodo iš trečio karto baigiamasis tas darbas jam atsitiko, įvyko. Ir jis negauna tos pirmos vietos, jis negauna galimybės išvažiuoti į užsienį, studijuoti, jis lieka Lietuvoje. Sakykit, profesorė, kaip galėjo būti, jeigu jis būtų laimėjęs tą pirmą vietą? Kaip? Nu, čia dabar sunku pasakyti, kas būtų buvę, jeigu buvę, ar ne? Na, žinot, čia truputėlį gal atsiranda ir tokios mitologijos, kuri mums, na, pakilėja mūsų tą jausminį santykį ir su Zikaru, ir su Zikaro kūryba, nes laikas, kada jis baigė savo studijas, nebepalankus jokiam kelionėm į užsienį. Galbūt jisai tiesa būtų išvykęs ir likęs kur nors. Galbūt, čia reiškia, labai įdomu tą tokią alternatyvę istoriją kurti. Nes žinom, kad daugelį mūsų menininkų iš kovos nepriklausomybę teko parsivilioti iš kitų kraštų. Pavyzdžiui, Petras Kalpokas gyveno Italijoje ir reikėjo jį parsikviesti, dėstyti į Kauną. Gal kažkas panašaus būtų nutikę ir Zikarui. Bet tikėtina, kad vis tiek be Lietuvos jisai niekur nebūtų dingęs, nes, žinoma, ta mokykla, kurią jisai buvo išėjęs, nebuvo tokia jau palanki įsitvirtinimui kitose šalyse. Tokios pakraipos menininkų visi turėjo, tokių, reiškia, akademistų.
O tuo tarpu nepriklausomai Lietuvai jų nepaprastai trūko. Nes netgi prieš Antrą pasaulinį karą dar buvo šnekama, kad kaip mums reikia figūrų vaizduotojų, figūrų lipdytojų, figūrų tapytojų, kad esam peizažo ir natiurmorto dailininkai. Nors Ušinsko pavyzdys liktai liudytų, kad ne visai. Taip ir tada atsiranda tas didysis stebuklas įvyksta mūsų Juozui Zikarui, atsiranda laisvė, kuri kuriama Panevėžy ir mes tuo labai didžiuojamės. Matyt, taip įvyko, kaip reikėjo iš tiesų įvykti, kad mes turėtume šitokį vis tik tai galiūną, kad turėtume šitos gražiuosius jų atlantus. Va, kad didžiuotumės laisvę ir, nu, vis tiek, žinoma, labai gaila dėl nugriauto namo, čia kalbos nėra. Labai gaila. Ir, nu, žinot, buvo laikas, buldozerinis laikas, ir sunaikinti namą Panevėžy ir jo neapginti, nu, irgi tai yra, nu, didžiulis minusas, čia kalbos nėra. Mūsų miestui tai yra didžiulė netektis irgi. Tas Na tai namas. dabar tikrai turėtumėm labiau džiaugtis tuo, kas išliko, labiau garsinti tuos kūrinius, kurie tebėra, labiau juos tausoti ir labiau jais didžiuotis. Taip, kad labai ačiū profesorė, taip viską detaliai mums išdėstėt, juolab, kad mes jau ruošiamės ateinantiem metam, galvojam apie Zikarą, tai šita medžiaga, nu, ją galima remtis labai daug kuo ir tikrai toksai, aš visą laiką žiūrėjau ir galvoju, nu, tokią dovaną didelę mums padovanojot su šita paskaita. Taip, kad Zikaras gyvens mumyse. Turėtų, kad ir taip parodyti labai gražiai katedrą mūsų, nu, su jos skulptūra, kuri didžiulis pasididžiavimas yra. Panevėžy, galima ateiti į katedrą ir žiūrėti į Zikaro darbą. Tai tokia malda, kaip sakant, ir padėka Dievui, kad mes tokį turėjom. Ir tikrai labai ačiū Jums, lauksim į Jūsų kitų darbų, kitų paskaitų, bet šita, tai žinoma, čia jau įsirašo į mūsų, nu, kaip pasakyti, į mūsų istoriją ir bibliotekos ir kitų bibliotekų ir iš vis, kas mus matys per Facebooką. Va, tai čia, žinoma, brangenybė. Ačiū už dovanas, už jūsų knygas, ačiū profesorė, stebuklingas. Ir esam jūsų fanai. Viskas Tai dabar labai jau. labai ačiū Jums už kvietimą ir dabar žiūrėdama į šitą maršrutą, kurį pati nubraižiau, tikrai svajoju, kada galėsiu pati važiuoti šitais keliais ir pasižiūrėti Zikaro ir Ušinsko ir vietas ir darbus. Kad čia tos studijos dar vis nesibaigia tikriausiai ir jumise nesibaigia mąstymai apie šitos du didžiuosius vyrus. Taigi ačiū tada, sėkmės didžiausios. Reikia Tai būk. kartu važiuoti, būti, skaityti, matyti. Jo, būkim sveiki visi ir laimingai su Dievu. Ačiū.